Garbė Jėzui Kristai. Per amžius. Toliau tęsiam savo gyvenimą ir tikėjimo tikrovę ir šiandien noris kartu pamastyti Dievo akivaizdoje apie tokį nepatogų dvasinį momentą, apie teisėtą pyktį. Iš vienos pusės, reiškia, sutinkam tikinčių žmonių, kurie visada yra tokie kaip, liaudiškai kalbant, kaip ant adatų, viskuo nepatenkinti, pykstant visko, ant ko tik įmanoma. Iš kitos pusės, reiškia, yra tas dvasingumo momentas, kada žmogus nuryja savo jausmus ir jis atrodytų teisėtai turėtų pykti ir kažkokiu būdu pasipriešinti, rasti jėgų, nugalėti baimėje ar, sakykime, kažkokiems sunkumams, bet jis ir lieka toks suvokimas, kad ir turbūt ir pats nekartą esi girdėjęs ir per išpažinti, kada žmogus prisipažįsta, kad pykau. Tik kas iš mūsų nepyksta. Jo, bet vieni leidžia savo kažkokiu būdu pripažinti ir išreikšti tą pyktį, o kiti nuryja greičiausiai ir, ir lieka tas toks. Ir gali būti, kad, pavyzdžiui, tos mūsų kai kurios krikščioniškos bendruomenės, kur neleidžiama kalbėti apie kažkokius, apie teisėtą pyktį, ar ne, reiškia, apie blogumus, apie kažkokius kitus dalykus, nes vis tiek pyktis kaip emocija yra susijęs su tuo, kad kažkokiu būdu mūsų aplinkoje atsiranda kažkoks blogis ir mes tiesiog piktiname šituo dalyku. Tad ko reikėtų, pavyzdžiui, kad tas pyktis būtų teisėtas, kad jis nebūtų toks kraštutinumas, bet ir tuo pat metu, kad piktintumėmės tais dalykais, taip kaip Jėzus, kad Evangelijoje labai konkrečiai piktinasi. Tai matai, kas tas pyktis yra? Pyktis yra iš tikrųjų aistra. Tai kaip pasakoma aistra, tai ką ta aistra? Žinai, ta aistra atrodytų, kad čia toks kažkoks labai jau negeras dalykas. Tai va. Bet mūsuose to piktinimosi yra pakankamai daug ir tokio nesveiko. Jeigu žiūrėsim ar žiniasklaidą, ar dar kur nors, kur iš tikrųjų pakankamai daug yra tokio ir puoselėjimo arba netgi specialaus tokio paskatinimo, kad piktintis kažkokiais gyvenimo dalykais. Tai dabar žiūrėkime. Katekizmas ką sako? Svarbiausios aistros yra meilė ir neapykanta, troškimas ir baimė, džiaugsmas, liūdesys ir pyktis. Tai tokia mes turim tokią dabar, tokį įvardinamą aistrų. Dabar mes negalim sakyti, žinai, aistros gerai ar blogai iš tikrųjų. Tai žinom, kad yra ta aistringoji žmogaus dalis, jinai iš esmės yra gera, jeigu tai paėmus, kaip sakau, iškart gera. Ir gera, ir negera dėl tam tikrų priežasčių. Jo, tai yra prigimti kaip jėga. Tai tam tikra, reiškia, dabar toliau. Dar, kad kalbėti apie pyktį, ką galime pasakyti, ne? Reiškia, aistrų yra daug, sako, 1765 numeris, reiškia. Taip pat tas aistras čia galima atskirą laidą daryti, nes apie tai daug kalbėjęs, kas yra, pavyzdžiui, dabar, jeigu mes žiūrėtume Adolfo Tankre knygą, ne? Knygas iš jų ne vieną. Paskui visas dvasinis pasaulis, tas dvasinis, kaip sakyti, dvasinė kelionė, kaip čia pavadinta, ne? Tai visos dvasinės, aiškiai, susiję taip pat su aistromis, mes turim kitų knygų išleistų gerų, apie 7 didžiąsias aistras, Evagrius Pontietis daug kalbėjo, bet dabar ką katekizmas mūsų įvardina, sako, aistrų yra daug, visų svarbiausia yra meilė, kylanti iš potraukio į gėrį. Meilė pažadina nesamo gėrio troškimą, nesamo, ir viltį jį pasiekti. Tai kitaip tariant, čia dabar neturimo to gėrio troškimo. Išsipildžių troškimą lygyti pasitenkinimas ir džiaugimasis turimų gėrių. Suvokta blogio grėsmė kelia neapykantą, pasibjaurėjimą ir būsimo blogio baimę. Tokie jauduliai baigėsi liūdesiu dėl esamo blogio arba jam pasipriešinamų pykčių. Tai dabar dar vienas labai įdomus dalykas, tai kas tas pyktis yra. Tai jeigu tai užbėgant už akių, čia per daug nepostringavus, tai sakysim, ar imsimės Adolfo Tankre, Adolfas Tankre remiasi Tomo Akviniečio, Tomas Akvinietis visą bažnyčios tradiciją, tai pyktis gali būti, kaip sakė, teisėtas ir neteisėtas. Teisėtas pyktis retokai būna, bet jisai tas būna pyktis dėl ko? Dėl nesamo gėrio, kuris tas gėris turėtų būti. Tai čia vienas niuansas, bet tas niuansas yra toks labai keistas, nes jis atsiremia į ką? Klausimas yra toks, ar aš turiu teisę užpykti ant žmogaus? Ir iš tikrųjų, kai taip pasižiūrėti visą bažnyčios mokymą tradiciją, dvasinio gyvenimo, kaip sakė, tikrovę, ar kaip čia pavadinti, tai iš tikrųjų, jeigu tai visiškai teisė, tai aš privalau ir galiu užpykti ant piktosios dvasios.
Tai ta aistra, kokia ta pykčio aistra, mes čia dar galim pasižiūrėti, yra kitas numeris 2302, tai čia kalba apie tą, kas yra pyktis. Pyktis, sako, blogąją prasme savotiškai galėtume taip sakyti. Jau kai ta aistra pavirsta į neapykantą. Reiškia, pyktis yra keršto troškimas, trokšti keršto norint blogą žmogui, kurį reikia bausti neleistina, tačiau yra girtina reikalauti nuobodos, kad būtų ištaisytos ydos ir išsaugotas teisingumas. Jei pyktis virsta sąmoningo troškimu nužudyti arba sunkiai sužeisti artimais, yra sunkus nusižengimas meilė, sunki nuodėmė. Tai va, Viešpats pasakė, kas pyksta ant savo brolio, turi atsakyti teisme. Tai va, su to pykčiu tai štai nėra lengvas dalykas, ne? Taip. Nes mes galim pasistatyti save tokią teisėjo poziciją visą laiką, kaip sakai, ir visur ir visada bambėti. Tai va, ir viskas negerai. Kuo tas baigsis? Tai baigsis taip kaip fariziejai, kad žiūrėjo Jėzų ir bambėjo. Viską, ką darė Jėzus, viskas buvo negerai. Ir, aiškiai, rezultatas koks yra, reiškia, tai pyktis yra aistra ir labai stipri aistra, kaip jau paminėta, kad turi būti esamas gėris, to gėrio nėra, tada aš supykstu, nesupykstu. Jo, bet prieš tai, taip kaip minėjai, tai yra labai konkrečiai, ar nereiškia, jeigu yra kažkoks blogis, tai blogio akivaizdoj pirmiausia kyla, gali kilti baimė, tai reiškia, baimė skatina mus arba pabėgti, arba sustingti. Arba kovot. Pyktis yra ta jėga, kuri nugali baimę ir pasipriešinimui, ar ne? Tai jeigu žiūrėsim iš tikrųjų, tai to baimingumo krikščionio gyvenime, tarkim, mūsų bendruomenės, ar ne, to baimingumo jo yra pakankamai daug, žiūrėtim. Bijo savo nuomonės pasakyti, bijo kažkaip tai padaryti. Aš vėl neimu, kažkaip neabsoliutinu, bet iš principo, kad pavyzdžiui, bijo pakritikuoti arba priimti kritiką, daug tokių yra dalykų. Ir pyktis, kaip aš suprantu, yra ta jėga, kuri gali, jeigu žvelgiant pozityviai ar nereiškia, tai jį gali įnešti tam tikros tvarkos ir jėgos į mūsų gyvenimą. Tai matai, jeigu žiūrėk struktūriškai, tą visą struktūrą išanalizavo jau būtent pirmoji bažnyčia, dykumų tėvai, tai reiškia, ta aistringoji dalis žmoguje, jinai yra būtina. Kas yra aistringoji dalis, paskui šita tokia veikiančioji dalis ir paskui protingoji dalis. Tai viskas turi paklūsti protui, turėtų paklūsti ir tai turi paklūsti, čia yra tokia struktūra. Ne? Aistringoji dalis turi tarnauti, kad tai, ką protas supranta, būtų pasiekta, būtų įgyvendinta. Tai yra dar ta geidžiančioji dalis, geidžiančioji su geismais susijusi dalis. Tai pyktis yra ta dalis, kuri, reiškia, aistra užverda dėl to nesamo gėrio ir dėl esamo blogio ir kaip tą visą padaryti. Arba ten, kur gėrio trūkumas, tai atsiranda tam tikra reakcija. Tai va, tik tai dabar su tom reakcijom, reiškia, kodėl mes vis dėlto matom, kad tai vadinama priskiriama prie didžiųjų ydų. Todėl, sakysim, mes daug kur ir visur rasim. Jo, ir daug, taigi ir bažnyčios tėvų, kartais ir dykumos tėvų yra tas perspėjimas, kad su pykčiu čia toks... Pyktis, rūstumas. Kaip kokia ugnis yra, kad gali įsimesti labai greitai ir ten išdeginti nors tu ką. Ir kaip aš sakiau, kad čia, pirmoji bažnyčia, kaip sakai, pirmoji arba net ankstyvųjų viduramžių. Taip pat kalba yra, ydos gali būti skirstumas kaip priešingybė atitinkamos dorybėms arba susijęs su didžiosiomis nuodėmėmis, kurias suformulavo krikščionybės patirtis sekdama Šventu Jonu Kasijonu ir Šventu Grigaliumi Didžiuoju. Tai koks šiam Grigalius Didysis mirė 604 metais. Tai va, didžiosiomis jos vadinimas dėl to, kad iš jų kyla kitos nuodėmės, kitos ydos. Tai puikybė, gobšumas, pavydas, rūstumas, gražlumas, rajumas, tingumas arba vangumas. Tai va, tai čia net, ne pyktis įvardinta, bet įvardinta kaip rūstumas. Tai va. Tai čia tokie dalykai, ką tai reiškia. Teisėtas gėris jisai turi būti, bet kažkokiu tai būdu viskas apsiverčia. Tai apsiverčia. Ir kaip sakai, turėtų būti tam tikras sveikas žvilgsnis parapijoje, ar nesvarbu, kur visuomenė, bet kalbam apie tikinčių bendruomenę, žvelgiant į save, į kitą žmogų, kad štai aš matau, kas gera, kas negera ir atitinkamų būdų reaguoja. Bet paprastai mes sureaguojam pykčiu
ta aistra, štai pavirsta tas aistra. Tai ką tai reiškia? Tai kaip ir sako tas pats Jonas Kasjonas Romietis, jis nesukūrė lygioje vietoje visų šitų dalykų, atvirkščiai, sakykime taip, iš rytų bažnyčios, gal ten iš tos Afrikos, iš visų tos Sirijos, iš tų dykumų, jis tą patirtį atnešė į Romą, pristatė Romai ir visą tai labai patiko popiežiui, žodžiu, taip pat tapo mūsų katekizmo dalimi. Gerai, jeigu paimtumėm labai konkrečiai pavyzdį. Pavyzdžiui, tarybiniais metais vienam kaime tiesiog, tokiam, miestelė, viena moteris pamatė, kad saugumietis slenka į bažnyčią. Per pamaldas visą kitą ir suvokdamas, kad eina šnipinėti, liaudiškai kalbant, surašyti, pažiūrėti, kas ten yra. Jis su tuo rankinuku ir pradėjo ten bobinčiui vadinamam, supranti, duoti skūrą ir sakyti, kad, ką tu darai, tu nori sugadinti ten, ir visą kitą. Ir žodžiu, paskui išgirdus tą šurmulį, ten ir kiti parapiečiai įsijungė, ir žodžiu, išvijo į lauką. Tai čia gudus sovietmetis, ir jie labai paprastai sakė, nori sodink mane į kalėjimą, bet tų vaikų vadintim, kurie yra, net nebandyk liesti. Aš dabar galvoju, tarkim, ar ne, vis tiek drąsi moteris. Dabar, pavyzdžiui, sakykim, kad jeigu vyksta kartais kokie nors vėl netvarkingi dalykai ar ne, pavyzdžiui, ar pamaldų metu kas nors ten rėkauja ar dar ką nors, visi būna susigūžę ir retai, kuris nori parodyti, kažkaip pasakyti, kad netinkamas erdvė, tarkim, ar koks nors girtas žmogus užeina, sakykim, ar sergantis žmogus užeina. Ir ten pradeda triukšmauti ir trukdyti ir visą kitą. Ir visi tarsi susigūžė. Nėra tokio teisėtos jėgos, kuri nugalėtų tą baimę. Tai matai, čia susidėsi, už tai pradėjom kalbėti, šiek tiek gal išplaukiusi, bet mintis yra tokia. Jeigu tai visai struktūriškai, pirmą reikia turėti tos struktūros atsparos taškus, tai taip. Protas pažįsta Dievą, reiškia, tada ta aistringoji ir geidžiančioji dalis, ta geidžiančioji dalis geidžia gėrio, absoliutaus gėrio ir malonumo tame tarpe taip pat, nes tas gėrio pažinimas teikia laimę, o šita aistringoji dalis, kuriai priklauso ir pyktis, tai jinai užtikrina, tai yra gyvybinė dalis, nes pyktis tai ką, jeigu aš neturėsiu jėgų, aš nesugebėsiu pykti. Tad pyktis, tikriau gyvybinė jėga, jinai visos šitos aistros remiasi meilė, Dievo meilė. Ir tada man padeda užtikrinti tai, kad štai aš pasieksiu rezultatą, norimą rezultatą. Tai yra pašalinsiu blogį, užtikrinsiu gėrį. Bet dėl nuodėmingos žmogaus prigimties, dėl nuodėmės veikimo viskas iškrypo. Aš šitaip labai sakau, labai struktūriškai. Ir viskas iškrypo, protas prastai veikia, pražįsta prastai, juslingoji dalis pasidarė geidžiančioji tik tai juslinį malonumą ieškotoja, o aistringoji dalis, ką mes ir turim dabar, pavydas, gal pavydas, sakysim, prie tos geidžiančiosios dalies irgi gali būti, bet štai mes turime tą rūstumas, pyktis, žodžiu, tas dalykas pasidarė naikinantis. Tai dingo supratimas, kad štai tikrasis mano gyvenimo vagis yra ne žmogus, bet piktoji dvasia. Ir štai, jeigu taip žiūrėsim, dvasiniai autoriai visur literatūroje kalba, kad tikrasis mano piktis gali būti nukreiptas tik tai prieš piktąją dvasią. Tai yra, gali sakyti, šėtone, eik iš čia ir viskas. Ir tai tas piktis vėlgi tokia aistra, tokia, kaip sakyti, angeliška tokia savybė, kad štai jis tiesiog angelas vykdo Dievo valią, bet nepasiduoda tokiam jausmui, tiesiog vykdo ir viskas. Tai va. O mes pasiduodam tam tokiam įsiūčiui, tai yra viskas iškreipta. Tai va. Tai tas neturi būti iškreipta. Tai va, tai kai klausimas dabar, kaip jau paskui, kai perkeli visą tai į konkretų gyvenimą, tai pasirodo tas pyktis, ar čia pyktis ar nepyktis, kad kai tu matai, kad yra neteisybė, kuri iš tikrųjų glumina. Ir daug tos neteisybės yra. Glumina, akivaizdinė neteisybė, bet pasakysim, štai politikoje. Rusija užpuolė Ukrainą, Lavrovas ten pasakys, kaip pavyzdys, meluoja per akis savo ramiausiai ir žmogus automatiškai širdis pyksti. Tai gali būti šit vienas pavyzdys, bet pilna tokių pavyzdžių, tai akivaizdus melas ir tiesiog tai dabar pykti ar nepykti, ar kaip čia dabar reaguoti, tai čia nėra toks paprastas dalykas. Tai kas čia išanalizuos dabar, kas už to žmogaus stovi, kokiai dvasiai tarnauja. Jeigu melo dvasia, tai aišku, kieno yra dvasia, bet kokiu atveju, kaip dabar visą tą tokį įvilkti, tokį krikščionišką žvilgsnį, kad neprarastų vidinės ramybės.
ir kad neužimti tos neteisingos pozicijos, nes kaip Jėzus sakė, ne, kas pyksta ant brolio, tai, nu, tiesiog yra, nu, sako, kaip tai, jeigu sakai broliui kvailytai, tu smerknės į pragaro ugnį, jeigu sakai pusgalvį, tai stosi aukščiausio teismo tarybą, tai žodžiu, tai visai kitas santykis. Tačiau štai tas santykis, tai vėl iš kurio galo viską mąstyti. Kad pirmiausia Dievo ir artimo meilė. Tai, va, tai tada artimo meilė, matai, čia toks yra tiesos siekimas ir aistra nebūtinai turi sutapti, ne? Ta prasme, pykčio aistra. Tad už tai tas tiesos siekimas yra labai toks savotiškas dalykas. Žiūrėkime, pedagogai, tėvai savo vaikus pabaudžia, bet jie gali pabausti įvairiai. Ir tas pabaudimas išeina į naudą, ta prasme, jeigu jisai teisingai atliekamas. Jo, taip kaip ir katekizme, kad parašyta yra gydančioji bausmė, jeigu taip galima įsakyti, ar ne, tikslas yra išgydyti, vadinkim. Jo, bet grįžtant atgal ar ne, tai turbūt tradiciškai yra įžodinama, kad blogis yra, tarkim, piktoji dvasia arba nuodėmė, prieš kurią, reiškia, ir galim nukreipti mes savo tą teisėtą pyktį, nu, kad kažkokia netvarka yra, ar ne, reiškia. Ir piktintis ir tik tai tiek, kad tas piktinimasis nevirstų nuolatiniu bumbėjimu, kas šiais laikais yra įprasta. To čia yra visas menas, žinai, kad tas pyktis menas, iš tikrųjų gyvenimo menas yra. Kad štai aš matau blogį ir aš negaliu nereaguoti, jeigu aš esu žmogus, sveikas, Dievo žmogus, proto turiu, akivaizdų blogį, aišku, čia mes galėtume sakyti budizme, galbūt, aš nežinau, tenai mokina, kad visiškai atsisieti, bet krikščionybė nemokina išeiti žmogaus iš šio pasaulio anaip tol. Jeigu mes pažiūrėsim visus bažnyčios dokumentus, tai visą laiką, reiškia, yra įpareigojimas eiti į pasaulį ir keisti pasaulio. Tai reiškia, bet kokiu atveju, ką Jėzus sakė, jis sako, pasaulį jūsų priespauda laukia. Taigi, taip tariant, mes visą laiką sulauksim iššūkių. Ir tu įsivaizduoji, mes kaip žmonės, šis toks yra sudėtingas dalykas, procesas sudėtingas. Mes kaip žmonės visą laiką ko laukiam? Pritarimo, priėmimo, meilės, nu, tokio, aiškiai, šilto ryšio. Bet jeigu eini su Jėzumi, tai eini tiesos pusėje, tai o piktoji dvasia kitoje pusėje su visais savo angelais ir su visais savo tarnais, tai neišvengiamai sulaukia konfrontacijos. Ir staiga tas vidinis lūkestis, kad štai viskas čia gerai ir noriu... Viskas bus patogu. O čia staiga sulaukia konfrontacijos ir ne tik niekšybės gali sulaukti, melo sulaukti. Ir tada, nu, kaip tada išlaikyti tą tokį, na, kad štai automatiškai supyksti, ne kažkaip matai akivaizdžią niekšybę, matai akivaizdų blogį. Ir kaip išsaugoti, ką išsaugoti iš tikrųjų. Tai nepasiduoti iš esmės emocijai, nepasiduoti tą aistrai, bet tai nereiškia, kad nematyti blogio ir nematyti savo uždavinio, kad štai privalau kažką tai daryti, reaguoti, keisti. Nu, tai čia yra visas menas. Tada pabandykim tada, vat, kai sako, paryškintas dvi pusės. Iš vienos pusės, pavyzdžiui, tas piktinimasis, kurį ir bažnyčios tėvai, ir dvasinio gyvenimo mokytojai, reiškia, sako, kad tai labai lengvai uždega žmogaus prigimtį ir žmogus pyksta, tada jau, kai sako, ir protas aptemsta ir visa kita, ir visi mes patyrę esame. Už tai ir vadinasi aistra. Jo. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, kaip pats sakai, tai yra dalis prigimties ir tai yra didžiulė jėga, nes nužiūrėkim, kaip yra. Žmogus, matydamas neteisybę, trenkia kumščiu į stalą ir sako, nu ne, taip neturi būti. Ir jis kažkokiu būdu apsisprendžia, vadinkim, vienas pats arba su kitais, nu kažkokiu būdu, nu, keisti tą situaciją. Tai žinai, kaip ir ta moteriškė, sakė, gudžiam sovietmetį, jin galėjo nelupti rankinukų tuo, ne? Bet lygiai taip pat galėjo puikiausiai pasakyti, parapijiečiai, čia atėjo saugumietis, kuris atėjo surašinėti mūsų vaikų. Žinai, čia ta situacija, žinai, mes to irgi emociją pagauname, gerai ta moteriškė padarė ar negerai padarė. Nu, žinai. Ir žinant aną situaciją, nu, laikmečio, kai atėjo iš tikrųjų piktadarys, atėjo daryti blogą. Aišku, galima atsakyti pietistiškai, taip, žinai, nu, tai tiek to, tegul jis būna, o gal atsivers, irgi variantas yra, žinai, toks nesipriešinkite blogiu, bet tiesiog meilė gal ir atsivers, gal išveš kažką į Sibirą, gal neišveš, nu, žinai, tie Sibirė kankiniai visi. Čia labai toks, nu, tokia skalė plati. Taip. Bet ar jinai, kad rankinukų užvažiavo, ar čia labai blogai, nu, sakysim, irgi čia aistros pasireiškimas, bet tai jinai norėjo statyti tiesą. Tai va, tai už tai nereikia bėgti nuo tos irgi situacijos, ta prasme, kad to nieko ten, nu, šiaip jinai stengiasi padaryti gerą darbą, apginti vaikus. Tai ar tas būdas pats tinkamiausias, gal ir ne.
Nu, žodžiu, sakysime, kad ne visai, ne 100% tinkamiausias. Jeigu taip sausai mąstyti, svarstyti, bet tuo metu... Taip šiptelė galėtume sakyti, kad labai nuoširdžiai, tik šiek tiek su priemaišom. Tik vėl ta situacija yra tokia, kad žmogus yra konkrečioje situacijoje ir jam reikia apsispręsti tučtojau ir tą, ką jis randa savo širdį kaip tinkamą būdą, jis ir sureaguoja. Mes čia labai geras pavyzdys, iš tikrųjų šitoje vietoje tas pykčio aistra kyla kaip meilės išdava. Ar čia daugiau neapykantos buvo, ar daugiau meilės? Aišku, daugiau meilės tiem vaikam, kad apginti teisėtą vaikų interesą. Apsaugoti. Jų kalba ir eina apie tai, kad, pavyzdžiui, juk žiūrėtim, kaip yra, kad, kaip ir kalbėjom, ar ne, jeigu baimė kyla širdį, tai žmogus linkęs pabėgti arba susigūžti. Ir tas iš tikrųjų paralyžiuoja, jeigu žiūrėsim iš principo, pavyzdžiui, sakykime, netgi matant ir pasaulietiniam gyvenime, ir tame religiniam gyvenime daug neteisybės, mes linkę esam taip susigūžti, jeigu galima sakyti. Jo, ir bambėti savo tyliai pykti ir save graužti. Tai šitą vietą reikia žinot, kad tas tylus pyktis, jisai, jeigu jis, čia jau psichologija pasakys, jeigu tu neišliejai to pykčio, anksčiau ir vėliau sproksi pačioje netinkamiausioje vietoje, ir nukentėsi tu pats, ir nukentės šalia tave esantys žmonės, ir dažnai visiškai be priežasties, arba ta priežastis giluminė ir visai nesuprantama. Tai jeigu taip, žiūriu laikrodį, mes čia daug kalbam, postringojam, kad nebūtų čia tuščių kalbėjimų. Tai iš esmės krikščioniškai žiūrint, pyktis yra teisinga aistra, jeigu tai nukreipta teisingam rezultatui pasiekti, bet jin turi būti nukreipta prieš piktąją dvasią. Tai šitoje vietoje labai sudėtingai suderinti. Ir kalbant apie piktąją dvasią, tai kartais žmonėm labai aiškiai reikia įžodinti prieš nuodėmę tokią kaip ar... Taip, prieš nuodėmę ir jos nešėja. Žinot, kad yra konkretus demonai ir jie man perša ir mums visiems perša tam tikrą poziciją, kuri mus visus greuna. Bet tik tai kaip tai pamatyti, kad, žmogus tą daro ir aš susiduriu su konkrečiais žmonėmis, mes, kaip susiduriam, kurie kažką tai ne taip daro, kaip mūsų manimų reikėtų daryti. Tai čia yra visas menas, kaip reaguoti, kad aš nepasiduočiau ypatingai, kaip sakai, pastoviam bambėjimui, nes viskas negerai. Mes save galim patys pastebėti, kaip susergi bambėjimo liga, viskas negerai. Ir jinai greuna mūsų visus, nes tikrai vietoj dėkojimo Dievui atsiranda ištisinis blogio ieškojimas. Tiesiog kaip žmogus kaip radaras sukasi ir ieško, kas čia tik tai kur yra negerai ir reiškia jau tada nebe gyvenimas, o kažkoks vidinis pragaras. Tai čia už tą aistrą jau užvaldė ir čia jokios tiesos nebėra. Ką mes čia atstatysim, kokią tiesą? Kėdė netai pastatyta. Žmogus netaip eina, netaip šypsosi, saulė netaip šviečia, čia gali jau patekti į tokią tikrai, aš nežinau, kokią ten, sakys, būseną, kaip ją įvardinti, bet jau tikrai dvasiškai žiūrint, tai yra labai negera būsena, kuri nieko bendro nei su meilė, nei su artimu, nei neturi. Tai štai, ir todėl šitoje vietoje yra gerų knygų net parašyta, Aistros įveika, turim šitą knygą, kaip su to rūstumu kovoti, tai psichologiniam ir dvasiniam priemonėm. Tai visas menas yra štai. Turiu teisę supykti ant to, kas neša blogį, bet tai pirmiausia, aiškiai, yra piktasis, o žmogui išsaugoti meilės poziciją. Įsivaizduojate, čia visas menas yra, čia nėra, kaip sakysim, tam priešui, kuris kažką tai blogo daro, sakysim, sprogdina miestus ir panašiai, kokia tai, kaip ta meilės pozicija arba teisingumo pozicija, aš čia už tai kaip teisingumas pamatyti. Tai čia nėra vienareikšmio atsakymo tokio, žinai, tai už tai, bet pirmiausia save patį matyti kaip Dievo žmogų, kitą matyti kaip Dievo žmogų, suprast, kad nėra absoliučiai tokių, kasdienybė, ne, kuri čia ta situacija jau tokia jau super teisinga ir tai kažkaip taip tokiam procese esam, kad neįsibambėti visiškai. Ką Dieve, duok mums to šventosios dvasios, kuri padėtų susigaudyti šitam reikalę. Ir ne tik dar apibendrinti, kad būtų šitaip, kad, nes man tai kas pasidaro dažnai bambu, bet kaip pačiam reikia kažką tai panašiaus spręsti ir pasirodo, kad ne taip paprasta viską padaryti ir tokio optimalaus rezultato ir nėra. Ir kartais net neišeina tai padaryti, kaip dėl ko bambu, išeina dar prasčiau padaryti pačiam. Tai reiktų žiūrėti, kitas dar dalykas, ką turim pasakyti būtinai. Reikia suprasti, kad daugelis bambėjimo tų priežasčių ar priežastis yra mumise pačiuose tai, kad mes esam
nesaugus esam. Nesaugiai jaučiamės, nesijaučiam mylimi Dievo žmonės, pajėgus eiti per gyvenimą taip drąsiai, kaip sakei, pasakyti tiesos negaliu drąsiai, nedaug. Juk visi iš patirties žinom, daug lengviau kažkur laikyti, paskui staiga išrėkiau, pasakiau, o kas iš to rezultatas labai prastas. Vietoj to, kad būčiau pasakęs, žinai, irgi, man nepatinka tavo kelias, nepatinka, ar ne, galbūt gal netaip sėdi, jeigu tikrai kažką netaip darai, Tai prieėjai žmogų, bet tu gali pasakyti su meile, gali pasakyti draugiškai, gali pasakyti, žinai, kaip tu čia apsirengi. Tai bus skirtingas rezultatas, santykis bus skirtingas, žinai, viskas bus skirtinga labai. Tai štai šitoje vietoje iš tikrųjų tas savęs ugdymas turi būti, kad, matau pasaulį, svarstau, kiek jisai objektyvus, kiek neobjektyvus, kiek tame yra santykis su nuodėmė, sakysim dabar, koks čia santykis pavyzdys, mūsų kelinis, pavyzdžiui, drabužiai. Jokio santykio su nuodėme nėra. Jokio drabu, belia kaip, žinai, nesvarbu visiškai. Bet yra dalykų, kurie turi santykį su dorybė, su nedorybė. Ir kiek aš atsakau, kiek tame dalyvauju, tai kiek nedalyvauju. Tai mūsų laikmetis dabar, ko jis pasižymės, tai tokia polittolerancija, taip vadinama, tokia politkorektiškumo. Negalima to pasakyti, negalima to. Tai galbūt mes per savo baimingumą tokį neteisingą bambam ten, kur nereikia, bet kur reikia pastovėti už tiesą, mums drąsos neužtenka. Kodėl? Už tai, kad nėra tikros meilės nei savo, nei Dievui, nei artimui, nei tiesai iš tikrųjų. Tai yra toks, nežinau, nenoriu aš tų žodžių naudoti, bet toks galbūt net neurotiškas toks požiūris į pasaulį, kad kažkoks toks jaukalas, toks nesaugumas. Tai yra dvasinio gyvenimo, savęs ugdymo dalis, kad štai kaip viską pamatyti pozityviai, kad aš esu žmogus, aš turiu teisę, kitas turi teisę. Kokią teisę? Pirmiausia, ieškoti Dievo meilės, teisingo gyvenimo, to, kas ugdo, nes aš aiškiai, kas yra meilė. Meilė yra tai suteikti žmogui tai, kas jį ugdo kaip asmenybė. Tačiau visi tie dalykai. Nes jeigu susidurėm, pavyzdžiui, su psichopatiniam asmenybėm, sociopatiniam, tai jie viską kritikuoja, tik jų vienų tiesa ir, reiškia, su tokiais vėl labai sudėtinga. Tai tokių vairiausių pasaulio tų variantų, reiškia. Tai kaip išbūti savimi, kaip per daug nepasipiktinti ir tai principas yra toks, kad pirmiausia pamatyti, kur nuodėmė, nenuodėmė ir galvoti, kaip, aiškia, kalbėti kiek įmanoma, meilės aistra ir kad jausmas, tai aistra ta apimantis, susiuto, įsiučio aistra manęs neužvaldytų, nepaveiktų nei mano protavimo, nei mano jausenos. O čia toks, sakytume, toks pradinis taškas ir jisai tikrai nėra lengvai pasiekiamas, bet šito reikia siekti, nes jeigu aš pasiduosiu aistrai, viskas nukentės iš tikrųjų, tai pykčio aistrai. Aš pats pirmiausia susijauksiu 100%. Net kitas nesusijaukia. Tai nukentės mūsų santykiai, nukentės nuo mano ramybė, tai reiškia santykis ir su Dievu, o rezultatas, reiškia, paprastai yra prastas. Tai vėlgi, dabar apibendrinti dar tai. Stengsiuosi, reiškia, supras, kad teisingumas turi būti, bandysiu kalbėti meilės kalba, stengsiuosi kalbėti tą meilę, bet kad Dievui savo ir artimai, kiek tai įmanoma, ir vengti to tokio pastovaus bambėjimo, nes tai netitinka iš tikrųjų nei meilės įstatymų, nei tiesos. Amen.